Sveiki visi, su jumis Edvis, rinšinamės vėl esame prie mūsų Minecraft išlikimo. Na kągi, taigi naujienų tikrai yra. Ir ne tai, kad aš ką nors pakeičiau, ar dastačiau, ar kitoks mėžlas, nors aš esu ir dastačiau biškį, bet nieko tokio. Nu, taigi, ką dabar tokas yra naujo, tai kadangi, nu, yra tas, kad atsinaujino More Creatures modas į 1.4.7 versiją. Taigi mes dabar žaisime ant naujausios versijos, visam viršu matote, 1.4.7. Ir mes dabar, nu, turime kaip ir naujų. Nuo tų gyvūnų. Mes turim kažkokį daiktą iš M raidės. Mangolą, kokį dar ten daiktą. Ir žinau, kad mes turime naujus daiktus, ar žinome, bairius, tai galim padaryti su stručiais. Taip, man dabar iš visų reikėtų stručio. Aš nemanau, kad man atrodo, kad mes dar turėjom užurkį iš nestručio, gal ir neturėjom. Taigi, čia... Bet to, kaip matot, nuliko tik du deimantai, nes aš dar du panaudojau štai va čia va. Bet kaip matot, yra kambarys užpildytas knygom ir aš jau pasidariau mūsų bookshelfus, daug pasidariau ir man palaukit kiek liko mūsų knygų. Mums liko dar, o čia va šitą va, čia likutis yra iš visų knygų, kiek mums. Ten buvom pasidarius 64 knygas, nu bookshelfus įmpienas. Ir neliko nei vienus. Nes aš ten, o gal ir liko, tai, ai va, liko 28 susivėliau. Lėm, čia, ok, aš vėl ką susivėliau. Aš vis vėliuosi, vėliu. Ok, dabar reikia, tarkim, šit, ir vėl susivėliau. Čia 12. Kaulas, kodėl čia kaulas. Ir, ja. Dabar einam. Šitą taip. Ir čia turim Cave Scorpion Sting, tai yra Olo Skorpiono Stingas, tokia olinė kažkokio, ten iš tų kasyklų. Ir ja, kaip ir viskas. Tai daugiau kaip nieko naujo kaip ir nėra, išskyrus aš dabar noriu prisijaukinti dar kelis tuos daiktus, kurie turi, jo, stručius, vodžių stručius. Ir man dar reikia paimti šitą. Ir kaip matau, bet atsinaujino šitą recipe bookas ir jau man nebesikrešina mutskaip atsidarinėjo į recipe booką. Taigi šitą booką sutargėm. Ir man dabar šitas turėtis gerai. O gal nepadės kiaušinės, man tai kiaušinė reikėtų, kad padėtum. Lauk, atsidarom šitą recipe booką ir kaip matau, mums viskas veikia iš karto. Jau krešiu nieko. Taigi mums iš pradžių reikėtų pasigaminti kai ką naujo. Tai yra daug puslapų. Valdai. Daiktai... Einam prie modų. Ok. Čia... Ir va. Taigi mums reikės iš tiesų... Jėzau, mums reikės šito daikto, šito daikto mums reikės. Arba nebūtinai šito galima ir iš arom pasigaminti. Toliau mums reikės dar... Gal šiuo pradėkim gamintis, ko mums reikės. Mums reikės šitai per vienos virvės. Mes norime turėti normalų, gražų dramblį. Taigi, mums reikės dabar geležies bei dirvesinus. Gerai, kad turim dvies. Taip, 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 taip. Ir va. Kaip turim iron tubs kažkus. Dabar mums reikės... Va, čia kažkur. Šito. Gerai, dviejų vilnų ir keturių hajų. Ne, trijų vilnų. Aš vilnus bent vieną turiu. Nejaugi aš neturiu visiškai vilnus. Šitie. Va, vienas oranžiniai. Manau, gal tiks oranžiniai, gal ir netiks. Bet galim bairį padaryti va tokį va. Darėjom padarys pasiemų. Šiaip va gaunasi iš viso 3 vilnos mums gaunasi su oranžinė. Laukit, ir dabar reikia mums dar hide. Ten tų kažkų hide. Kurių mes nematau, ar turim ar ne. Dabar aš vėl kažkurias nukišęs. Va, turim. Ok, dabar taip, taip, taip. Taip.
сейчас. Ne, bet lempa aš pamačiau. Ne, visgi nereikėjo daugiau geležies, svėliau. Padarom. Taip, tikiuosi tiks. Ir ne, turi būti balta vilna, kaip matau. Bet kur man greitai parauti? Nebent aš iš šūro pražipsuoju. Okei. Bet turi, kad aš nematau, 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 nematau. Okei. Reikia, o, naktis, tik reikia pasikovot su vorais arba skorpionais. Turim kardą, turim mūsų kardas. Lemba ir kės įsinčiantinti. 39 mūsų lygis. Einam pasivaikščiot, paieškot mobų, kol kas nieko nematau. Įspyros vilką ir šitus gaičius, o jūs. Aš iš tiesų va tokių arklių, kad nekenčiant šitai vas laimus išmeto va šitie arkliai. O kaip va tokius va, jūs, aš nekenčiu šitus laimus. Kodžiu, mum labai dabar visai mum nereikia iš tiesų. Nu, blemba, ties laimą nenervuoja. E, dink tu manis, dink. Dar blemba lyg pradėjom. Bet kai slime ball. Manomas, kurį video eisim pradėti dirbti redstone. Emeraldinis golemas, ką va čia. Valgyt ir pasikausim su golemu to emeraldinu. Nes, kai mums nevykia regeneration. Holy shit, mums pasibaigė šalmas. Varėjo šalmas, mums greit reikia nulėk namo pasigaminti naują. Kol palieksim, reikia suvalgyti pilnai šitą, kad dar spėt atsigražinti. Jo, parėjo šalmas mum. Aš nekančiu lietaus. Aš tikrai, mes tikrai, tikrai turim dar šitų, tų štinų ar ko ten, va, 15 dar turim netgi. Reikia nuo šalmą pasidaryti. Ох, регенерейшн мусу. Окей. Ну и да, бишка нам река прийти. Дар река река подарить. Дел кому нож не сыгайлесу. Конечно, сикла стала мусу. Там ноктис. Тейп, тейп. 30 лева, ir mes turim sharpness, not bad, fire spectral looting. Not bad, not bad. Sienčianti mūsų DMD, MD, arba DMD, arba diamond, sword on, yeah, I believe I can fly, oh yeah. Varom, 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 varom. Okei, dabar šitie šūdai turėtų mest, oh yeah. Holy shit. Kadangi lietus, bet jie visiškai kaip ir žalos atėjus, negalvom. O, geras, aš visiškai nesužįstis praktiškai. Galvom bent biškį siūlų. Jis kainu, visu. Čia su žaibu šitas? Lemba, jeigu ne tas lietus, jie sudegtis lietą. Šitų pasigauti gaidžių, nes mes iš jų gausim The Heart of the Undead. Mums jo reikės to širdies. Aš labai nenoriu naudoti iš čest, nes ten mūsų čest tik tai atsargos, gal gausim naują visgi. 3 Heart ne Undead, bet mums turėjo mums tie žirgai Undead metą joje. Iš tikrųjų jį lengva pasigaminti. Ir šitą dar parnešim. Mes sugraunamės su tais visais padarais, bet mum nėra tikslų, nes mes negaunam mūsų tų vilnos. Mes turėtume jos gauti iš skorpionų, ta prasme, iš jų vaikų, bet mes tų vaikų nenužudom niekaip. Ech, tu, creeperi, creeperi. Nu, blemba, žiūrkit.
Dumbo. Nematau šių. Man čia pernelyg tamsų. Opa. Šitų galvų. Ir ko, man čia dar reikia, man čia kabus tamo tikrai nereikia, šitų irgi nereikia. Nagi, kur tai skorpionai, man reikia su vaikais. Kol dar ne rytas. Šit, tai mums pareis ir armuras. Aš kaip šitį pažiūrėjau, kad čia mane žaibas ką tik trenkė. Jo, aš kaip matau, mes šiaip su negalėsim nait pasieškoti naujo gyvūno. Tik gal jam pasiruošt spėsim nait. Prasme, daiktam, nes yra drambliai, o mes norim labai dramblio, aš labai noriu. Nes jis yra didelis gan. Ir fainas, ir mane apnuodijo. Su mažylis. Ok, mažylį metą tuos. Tikrai jie metą. Jo, iš tiesų jie metą. Oi, o aštuonis turim, net nepastebėjau. Įdomu, aš jums nes turiu. Dabar čia gausiu komentarą, kad tarkim... Tas pats, kai buvo vieną kartą dėmą blokų, kad aš jį senai turėjau ir aš tik paskui po kiek laiko pastebėjau. Bet nieko, tarkim, toliau dar pasiklausim. Bet tu, ką med, jeigu labai jūs norėtų žinoti, bet tarkim, aš jums parodžiau, iš kaip gauta širdis, tai kad aš filmuojant jų labai nelabai mėgstu šis gaut, nes jos iš tiesų labai ten daug prireikėjom laiką gaut, kaip matėt, aš čia gal 5-10 minučių jau vien ten su arkliais rovius ir buvo tik 3 širdys. Nu jo. O net tais arkliais labai sunku rautis, kur buvo tas Heart of the Darkness, atrodo, ar kaip tai nes. Nu jie. Tai reikia jau įtidėti kiaušinius, ar ne? Žodžiu. Gerai, biškai pavalgom. Tokio žaibo ir jie. Ok, nu dabar... Tai, ko mums reikėjo? Šitaip. Blemba, ką aš darau. Ok, taip. Ir aš kaip matau, man čia reikia biškai prasidėti itemų, nes čia mes, pas mus pilnas inventorius jų. Kokia čia japatiniai šitie stingai, vėl šitą štiną gal nemažai, šitaip. Šitas širdys eina į čia. Šitaip prie šitų. Nu, gerai, turim šitą ir šitą. Turim mums dar ko reikia, mums dar reikės. Mes gerai pasidarim šitą, mums dabar reikės. Shit. Man reikės su kadaiktu. Bet 1, 2, 3, 4, 5 vilnų netgi reikės. O mes tų vilnų dabar čia tikrai tik negausim. Man vieną iš tų vilnų skaročiai. Ne, 2 vilnų tai tikrai turi. Aš galėčiau sustabdyti ir eiti pasikirs, bet nemanau su tais skorpionais. Nu jo, tai palaukti, kur ten reikia mum. Ok, aš tik ką tik supratau, kad aš visą laiką nefilmavau. Jo, aš vėl susivėliau, kad aš pamaniu, kad kruočiu, man ten kai atvėriau tarės Facebooką, man susikrešino ir paskui jau vėl galvojau, kad vis dar filmuoju, bet aš nieko nefilmavau. Ir aš tik dabar pastebėjau, kruočiu. Ir aš jau buvau, nes pasikirs dar su skorpionais. O čia biškai dar XP labai prisirinkau. Ir šitų va. Tai, ja. Kaip, tai. Jo, manau, gerai, kur mes čia baigiam dabar iš pradžių? Mes baigiam, su kuo pavyzdžiui, palaukiu, šiaip įdomu pasidės kažkur pirmai, paskui. Ten, prasme, kai man, jis man net nematyti, kai aš pasidėjau, nes...
Я буду бороться с играющностью. Окей, мам накрафта за свою гайдишкой крещеносы, и мне ее веды уж писо. Ты аж... Мам, короче, гелей похуй, короче, знает, не бы это дрис, что шуда. Это не дрис еще. Отже, гал, не бенто, что жизнь, как не фумоен гал, после дрис, если как такой слик. Не, чел себе, что гайдишка книга, короче, мам, выгон с крещеносы, без ребят. Шкнису, мам, воды. Короче, что ж, с ними там весо. Ir... Man dabar... Nu, žodžiu, tai visai kažką noriu padaryti kitką. Ir tai būtų... Man reikia šito. Padarysim tokį daiktą, dar vieną. Štai gal. Ir dar paimsime... Šitą. Man jo dabar labai reikės, taigi, aš prasidėl, man reikia turėti dabar tų stručių, dabar aš gal pavadysiu kam. Nes taigi, aš iš tikrųjų man reikia daugiau, bet gait, nu, užteks man ir vieno, palaukai dar man, dar reikia, pamiršau, man atrodo, kad reikia turėti chest, tada. Man tik atrodo. Vilna, ir dar chest, man atrodo, reikės jau. Окей. Таки, аж дабар, мне реки подарить лабай какие далека. Таки, мы дабар уждесиме мусу баштинаву шелму, как мату галим уждет, как будто дивеснем обсуга. И дабар им сугирдесим баштинаву поушину. Кашко едес мало дьял штет мете, бет него. Ир ба. Пошел ба усидет. Матут, мяс турме... Струйти панашу и дракона. Надо дар галима ем ва честа уждет. Ир дар вилма. Ирис позырис такила веля-веля. Что, мы дар галим с дар отсирагин чермажа честа. Ир мя с ее галим, ман отроду, тесяк байси... Не байси грейт, бет лаб... Ну, я грейт я лабай, иш тесу, бет... Дар галим так дари байри, кад... Кайп... Токи ва. Сам жюри, айгу, что галим жюри, уж ты пошел. Лузы. Что-то лугать так скридом. Че как бы драконов, мама трогает галима йо. Галима только дай кто подарить сюда с поучней, так мама дарки с дарки от ручу. Таги, мама ущербы свое видео. А чуждемеси. Ир. Высокий.